Sekmadienis, gražiai sninga. Antra bus maudinių diena. Aš toks biškiai apsimiegojęs, nes vakar nei kiek nemiegau. Buvo tas vakarėlis, grįžau 8, paskui pradėjau kažką tai montuot. Nu taip ir nenuėjau miegoti. Tai vat šią naktį pamiegojau už 2 naktis. Antra išvyka diena. Kaip jausmas? Super. Čia vieno, kuris negali išlipti, paskui šiek tiek. Trumpas žodis. O, Simonai, sveikuoliai, sveiki gyvi. Aš prisijungiu prie jūsų. Jums didžiulė padėka, kad jūs renkat šitas mases ir leidžia žmonėm pajusti tą potyrį bent vieną kartą, nes kai kurie ateina tik savaitgalį, kai kurie vieną kartą. Pabandžius šį dalyką yra neišdildomas prisiminimas visam gyvenimui ir pats tikriausias pojūtis čia ir dabar būti. Turiu klausimą. Aš dabar neinu, bet ir nestoviu ant eskalatoriaus. Ką aš darau? Atsakymas – snaigės žygis. Slidinėjai snaigės žygį. Tarp kitko šiandien yra pasaulinė sniego diena. Tai paminėta, jinai bus super šauniai. Išsimaudyta eketėjai ir nučiuožta kažkiek kilometrų snaigės žygį. Finišas gerai ne vien dėl to, kad finišas, bet dar dėl to, kad gauni lipduką. Sveikinam, sveikuoliai. Yeah. Su sniego diena. Sniego diena. Eketę išbandėt? Šiandien jau išbandėm. Tai... Nu tai va, tai gerai. Galėtume čia ant sniego biškai pabėgiot. Kai žmogų spirti į lauką, kaip žmogų išvaryti, sniego diena, bet žmonės neina į lauką, bijo jie to sniego. Ką daryti, kad nebijotų? Ką daryti? Nu, tai išeiti. Išeiti, peržengti namus lengsti svarbiausia, o paskui jau viskas. Dovanas gamta atiduoda. Nuotaika, žalumą visai savaitėj. Tai va, kitą sekmadienį į eketę 11, paskui visi snaigė. Verkius, paskui verkius, taip. Kitą sekmadienį verkiuose. Taip, taip, žinoma. Tai kaip tik prie žaliųjų ežerių, paskui visi snaigė. Taip, taip. O rytoj 9 ryto į eketę. Nu, tai sėkmės.